Labą rytą, gerbiami žurnalistai, tie, kas mus girdi ir mato. Šiandien minime 31-asias Černobylio atominės elektrinės avarijos metinės. Minėjimas liūdnokas. Tai buvo didelis tragiškas įvykis, kuris palietė tiek mūsų brolius ir sesės Ukrainoje, tiek ir Lietuvos žmonės, o taip pat pasklido gana plačiai po Europą, nes įvykis pradžioje po avarijos buvo slepiamas. Aš vis prisimenu savo asmeninę istoriją, kai jaunas gydytojas, auginantis mažą dukrelę, tuo metu sugrįžau į Vilkaviškį, iš Vilniaus, iš darbo Vilniaus Raudono Kryžiaus ligoninėje. Ir staiga, taip ne visai aiškiai, tuo metu mes stebėdavom Lenkijos televizijos programas, kaip didelė naujiena Sūduvos pakrašty pasienį. Išgirdau per žinias, kad Lenkam dalina siūlo vartoti jodo. Nebuvo aišku, kas ir kur čia atsitiko, po to išaiškėjo, kad įvykus avarija, po gegužės pirmosios minėjimų sugrįžau į Vilnių, dar nieko nežinojau, nuėjau savo ligoninėje į radiologinę laboratoriją, paprašiau, kad man patikrintų radioizotopų tyrimą atliktų, patikrintų skydliaukę, ir prieš man gulantis po skaitiklių tikrintis, į skyrių paskambino iš ligoninės administracijos ir pasakė, kad jokių tyrimų niekam savo noro nedarytų. O vakare buvo dar įdomesnė istorija, kaip kalbėjo tuometinis sveikatos ministras, pasakė, kad jokio radiologinio užkrato nėra Lietuvoje, o kitą dieną pasakė, kad per pusę jis sumažėjo. Tai mes visi sakėm, kaip nulis sumažėjo per pusę. Na, bet tai čia tokie sentimentalūs prisiminimai. Šiandien mes turim situaciją, turim žmonės, kurie dalyvavo, dalies jų neturime. Jie išėjo anapilin dėl tiesioginių ar netiesioginių ar tokesnių pasekmių. 30 metų ilgas laiko tarpas. Mes žinome, kiek nukentėjo žmonių tiesiogiai pačios avarijos metu ir taip vadinami likvidatoriai, kurie buvo dažniausia, bent jau iš Lietuvos, tai šaukiami į privalomą karinę tarnybą ir siunčiami į likviduoti atominės elektrinės padarinius arba statyti vėliau Slavutičio miestelį. Pagal mūsų įstatymus jie dabar visi įtraukti į nukentėjusių įstatymų statusą, patenka į mūsų komisijos, turbūt nuo vakar galim vadinti laisvės kovų komisijos, veiklo zoną, už tai aš čia dalyvauju kartu su šitais žmonėm. Šiandien aš kalbėjausi su kai kuriais medikais, su Santariškių gydytoju, apie galbūt galimybę atgaivinti tą mūsų 90-ais metais turėtą sistemą, sveikatos patikrinimo sistemą, kad praėjus 31 metam, faktiškai kartos, šiek tiek daugiau kaip kartos amžiui, mes galėtume atlikti tokį, taip vadinamą, medikų slengų skriningą, pasitikrinti, pasižiūrėti visų ten dalyvavusių sveikatą, galbūt jų vaikų sveikatą, nes ukrainiečių patirtis rodo, kad tai nėra tik tai tų žmonių, kurie pateko, kurie dalyvavo tiesiogiai tuose darbuose ir gavo tiesioginį švitimą, bet gali atsiliepti ir jų kitom generacijom. Kai kurie sako, kad galbūt net ir į trečią, ketvirtą kartą. Todėl aš manau ir būtų teisinga, kad mes turėtume tokį centrą, kuriame galėtume surinkti tą visą informaciją. Žinau, kad ir draugija, ir kai kurie kiti žmonės tiesiogiai bendrauja ir su ukrainiečiais, ir su japonais. Dabar mes turime dar vieną, sakykime, Fukudžimos patirtį. Galvojame, kad tik tai sovietiniai RBK reaktoriai tokie nepatikimi ir nieko kitiem negali atsitikti. Mes patys diskutavom apie Visagino elektrinės statybą, bet gyvenimas rodo, kad net ir saugiausi reaktoriai dėl nenumatytų aplinkybių
dėl žmonių klaidų, dėl gamtos stichijų. Jie nėra suvaldomi ir gali tokia nelaimė atsitikti. Šiuo metu mes turime didelį iššūkį Astravo elektrinė statoma mūsų kaimynėje Baltarusijoje, 40 km nuo Vilniaus. Kiek pakilus aukščiau matoma iš Vilniaus, kas turi geresnės akis ar optikos pritraukimą, kaip jinai galėtų atrodyti. Ir tai yra faktiškai tas pats atstumas, kuris buvo apie Černobylio elektrinę, visiškai ištuštintas, išluotas, paliktas be gyvybės ženklų. Todėl mes negalim būti abejingi, turim patys apie tai kalbėti, turim perduoti tą savo žmonių liūdnąją patirtį, tragišką patirtį kitiem, kurie šiandien vykdo tą statybos. Juo labiau, kad Astravoje mes matome vieną po kito avariją ar įvykį, kuri taip pat slepiami, kaip buvo slepima Černobylio didžioji avarija. Tai pasitikėti, kad visiškai bus sutvarkyta ir bus saugi, sąlyginai taip vadinama saugi, mes tikrai negalime ir todėl tos pastangos politikų ir Seimo priimti sprendimai, įstatymai, mūsų kalbėjimas tarptautinėse bendruomenėje yra būtent ta kryptis, kuri reikia, kad sustabdyti ir sumažinti bet kokį galimą pavojų, kuris grėsia mum ir šiandien kaip tik yra ta diena, kada mes to detų nelaimių, atominių elektrinių nelaimių istorijas patirtį dar kartą atsiminu. Tai nežinau, nu toliau, gal jūs, paskui kolegos. Aš esu Černobylio labdaros fondo mūsų kraštas prezidentas. Šis fondas jau esu Černobylio labdaros fondo mūsų kraštas prezidentas. Šis fondas veikia jau praktiškai jau 12 metai kaip veikia, bet realiai mes kažkur tai minėjai konkrečios veiklos minėjimą mes galiu taip pasakyti, kad mes galėjom paminėti tik tai pernai, kada jau sukako 10 metų realios ir veiklos daug buvo padaryta. Mūsų vienas iš punktų yra koks neleisti žmonėm, o ypatingai ir jaunimui pamiršti Černobylį. Nes istorija byloja, kas pamiršta praeitį, tas neturi ateities. Čia yra standartinė frazė, bet jinai Vytauto yra auksinė ta frazė. Žmogus, kuris pasakė, buvo Vytauto genijus. Mielu noru jam paspausčiau ranką, dėja, per amžius negalima to padaryti, tačiau yra kitas variantas, kada galima žmogui už gerą darbą paspausti ranką. Buvusiam anų laikų 90 metų pradžios sveikatos apsaugos ministrui Juozui Olikui. Labai realiai, pasirašyčiau po kiekvieno ministro pasakytų žodžių, po kiekvieno teiginio, viskas yra teisingai, kas buvo padaryta, kas buvo ir ko nėra, kas prarasta. Dabartinė situacija tokia, kad mes daugiau galim konstatuoti praradimą. Černobyliečiai neturi lengvato, neturi paramos, neturi to, neturi šitą ir toliau. Jeigu pažiūrėti istoriškai, tai mes, mūsų poliklinika, Černobyliečių poliklinika, uždaryta senų seniausiai. Paskui, Respublikinis vaikų Černobyliečių centras buvo panaikintas, 35 specialistai išvaryti ir Santariškių klinikų struktūroje atsirado tas su to pavačiu pavadinimo vaikų centras, bet kur dirbo tai du žmonės, vedėja iš senų darbuotojų ir pediatrija. Viskas. Ir visiems buvo pasakyta, kodėl reikia tai padaryti, kodėl buvo išvarytas ir išardytas tas centras. Nu, maždaug Santariškėse yra daug gerų specialistų. Nesiginčiu. Tikiu pilnai ir pačiam teko dirbti tenais, apsilankyti, ne dėl gero dalyko, dėl, sakysim, atrašėl, dėl lygų. Jo, geri specialistai. Bet visose sferose tai žmonės vis dėl to specializuojasi. Pabandykit nuėti pas dantų daktarą. Prieš 50 metų buvo vienintelis, o dabar
Prie kiekvieno dantuko 7-8 doktorai susukasi ir kiekvienas turi savo pavadinimą, savo labai siaurą specifiką, labai siaurą darbo vietą. O ką jau čia nebliečiai gaunasi, kad čia dar kitesni negu dantis gaunasi. Jo? Tai bet koks iš pašalies atėjęs gydytojas gali pasakyti, išgydysiu ir taip bus. Jo? Deja, taip nėra. Černobyliečiai, ne kartą jau sakiau, černobyliečiai ne marsianai ir neturi dviejų galvų, tenais keturių kojų ir panašiai. Mes tokie pat žmonės kaip ir visi kiti, tik tai mūsų lygos arba yra Černobylio buvimo zonoje pasiekmės radiacijos poveikis, arba tų lygų didesnis prasiveržimas. Čia radiacija, niekur čia nenubėgsi. Jinai buvo, jinai yra, jinai veikia, jinai dar ilgai veiks. Deja, po ministro Juozo Oleko kitų ministrų gerų žodžių paminėti negaliu, teisybės sakant. Visi sveikatos apsaugos ministrai, nepriklausomai nuo to, kokia jų tenais pozicija gyvenime arba tenais jau kitoj platmėj, vis dėlto man asociuojasi su vienu žodžiu – griovėjai. Viskas sugriauna. Paskutinis griuvimo faktas 20 metais panaikytas apiegos ligoninė. Paskutinė met įstaiga, kurį užsiminėjo černobyliečiais. Profesionaliai, turint omeny, užsiminėjo černobyliečiais. Nėra jos. Dabar mes, kaip ir visi kiti paprasti žmonės, irgi ateinam pas kitos gydytojus ir dėstom savo problemas. Ką mums sako? Ta ilga patirtis, jau praktiškai 7 metų patirtis, rodo, kad nėra specialistų. Nėra į ką kreiptis, savaime aišku, negauni konsultacijos, negauni apie užuojautą nešneku tamės. Užuojautą jau suprantama kokia. Nėra paramos, nėra pagalbos žmogui. Net vilties jie negali duoti, kad galim tau padėti. Va tokios mūsų optimistinės jodos spalvos. Tačiau aš manau, kad vis dėlto mes turim dar perspektyvos, rankų nenuleidžiam. Ačiū Dievui, Seime yra žmonių, kurie mūsų supranta, užjaučia, to labiau patys prisidėjo, nes ant 91 metų ministro įsakymai labai konkrečiai išdėsto. Černobyliečiai, yra profilaktika, yra patikrinimas, yra tokios lygos, kurias reikia gydyti, atkreipti dėmesį. Dabar ateina černobylietis, kuriam nustatytas buvimas zonoje. Černobylio zonoje turėjo menį. Nustatytos lygos, kurios susietos su buvimu tenais. Tačiau komisijos priima sprendimą, kad jisai susirgo taip. Nu, lygo šitas atsirado dėl bendrų tokių reikalų. Ar lyjo ne taip, arba vėjas ne iš tos pusės, arba kaimynė kalta, kas čia žino. Jau žmonės, kurie jau pripažinti invalidais, anais laikas iki 25 metų buvo sakoma antros grupės invalidai, dabar tapo trečios grupės invalidais. Ir jų kontaktas su Černobyliu naikinamas. Ir žmonės to labiau, praradęs sveikatą, jisai dabar praranda tam tikras išmokas. Nepagristai, neteisėtai, bet tai yra faktas. Bet aš manau, kad vidėl to negalutinai, dar ne viskas juodai uždažyta, turim perspektyvos ir tą perspektyvą mes naudojamės. Ačiū. Ačiū, Anatoliu. Tai prašom, Vytenė ar ponė Daina. Aš pakalbėsiu. Labai diena visiems, esu Daina Kristinavičinė, vaikų, černobyliečių vaikų koordinatorė. Esu pati černobyliečio žmona ir dviejų černobyliečių mergaičių mama. Viena dukra jau užaugusi, jau pilna metė gyvena savarankiškai, kita dar yra moksleivė. Ką galiu pasakyti, viską paminėjo ponas Anatolijus. Tai buvo puikus centras, taip vaikai sulaukdavo puikios pagalbos ir mamos sulaukdavo vilties. O viltis yra labai didelis dalykas, nes mes galėjom savo vaikam ir paguosti, ir paaiškinti suprantamai, ir patarti. Buvo psichologas, kuris palaikė tiek mamas, tiek su vaikučiais dirbo. Ir tikrai buvo galima kažką tai aiškinti ir vaikam išaiškinti, kodėl jie yra kitokie, kad jie taip stipriai neimtų į širdį. Yra lygos, yra problemos. Dabargi tos lygos ir problemos, kaip ir sakė, tai nesietina su Černobyliu. Čia visi vaikai serga, visi vaikai turi problemų, visi vaikai jautrus, dabar toks laikmetis ir taip toliau ir panašiai. Aišku, jeigu norima, kaip rusai sako, atsifutbolinti,
Tai labai, labai, labai tai galima greitai surasti. Ir dabar, va, dabartinių, jau mūsų vaikai suaugo. Iš tikrųjų yra dideli ir supranta savo problemas, bet yra černobiliečių, kurie dar turi tikrai pakankamai mažus vaikus. Jie gimsta, jie auga. Bet to, kaip ir Japonijoje, sakykime, po Hirošimos, Nagasakio, visi puikiausiai žino visos lygos gimusių vaikų po atakų, buvo sietinos su atominiam atakom. Pas mus tai nesietina. Nu, nebuvo atominės atakos, kažkaip įdomi. Ar ten radiacija, man atrodo, jinai yra radiacija. Vat, ir kad ir toks požiūris mūsų medikų, kad, ai, nu, tai čia jūsų čia ne prie ko. Pavyzdys jums, kad atseit kitam pasaulyje kitaip žiūrima. Taip, mano vyresnė dukra emigravo, jinai dabar gyvena Anglijoje ir kai tik tai jinai pirmas iki kreipėsi dėl savo sveikatos problemų į medikus ir iš karto pasakė, aš esu Černobylio likvidatoriaus vaikas, jūs neįsivaizduojate, jinai buvo tenai vežiojama, nešiojama, iškratyta, ištirta, iščiupinėta, viskas, kas įmanoma, ko nėra tikrai pas mus. Aišku, viltis yra, mes visi, nu, be vilties negyvena nei vienas žmogus. Mes visi labai stengiamės savo vaikams išaiškinti, padėti, pamokyti. Netgi vadovėliuose atkreipiam dėmesį, mokytojų dėmesį atkreipiam, kad jūs papasakokite vaikam daugiau. Nes auga būsimi medikai, būsimi teisininkai, černobiliečiam ir jų vaikams, jų anūkam taipogi reikės pagalbos. Vadovėliuose 3 eilutės. Tai va tiek. Ačiū, madame. Mano vardas Vytenis Juozas Deimantas ir aš tikriausiai truputėlį paantrinsiu ponį Kristanavičienį tam tikrų aspektų, kad iš ties, nepaisant to, kad černobiliečių karta yra išeinanti, po jos lieka jų vaikai. Ir tai atidaro tam tikras galimybės ateičiai ir bendradarbiavimui tarptautinėme lygmenyje, taip pat moksliniams tyrimams, kuriuos aš manau, kad būtų galima net ir turint nedidelį likusi žmonių kapitalą vis dėlto paimti kaip vieną iš galimų krypčių tolimesniam černobiliečių politikos krypčių vystymui. Ir pirmiausia, norėčiau pabrėžti tai, kad nepaisant to, kad vaikų černobiliečių vaikų skyriuje liko tik 2 asmenys, anksčiau ir vėliau tai jie bus pakeičiami naujais asmenimis. Ir tie asmenys, žinant, kad gyvename kur kas globalesniame pasaulyje negu anksčiau, tikrai turėtų daugiau galimybių bendradarbiavimui su kolegomis iš kitų pasaulio šalių. Ir aš kalbu ne vien apie Černobylio paveiktus žmonės ir jų palikuonės, bet iš ties žmonės gyvenančius kitose pasaulio šalyse, ar tai ne vien Japonija, taip pat mes žinome kitų įvykių ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir tai iš ties yra galimybė, kurios nereikėtų praleisti. Aš manau, kad Lietuva galėtų prie to prisidėti, nors ir savo ribotais resursais, tačiau iš ties nenutrauktais ir nenutrauktais tyrimais. Tokiu atveju manau, kad bendradarbiavimas galėtų atnešti daugiau naudos ne tik dabartiniai kartai, kurie išeina, bet ir ateinančiai kartai. Ir iš ties mes kalbame jau apie platesnius žmogiškuosius dalykus. Tai yra, koks yra radiacijos poveikis ateities kartoms, koks yra paveldimumas, mes galime kalbėti apie tai, ar iš ties egzistuoja ryšys tarp radiacijos ne tik pirminėje kartoje, bet antrinėje ir trečiojoje kartoje. Taip pat mes galime kalbėti apie tai, ar iš ties sveikatos sutrikimai, kurie galimai yra keliami radiacijos kitose kartose, gali paveikti žmonių darbingumą, ar kas, aš manau, yra visai svarbu, taip pat socialinis kapitalas, apie kurį mes dar net nekalbėjome. Sveikata yra labai svarbu ir tai sudaro vieną iš esminių kokybiško gyvenimo faktorių, tačiau nepatvirtintais duomenimis, ir tai gal labiau yra subjektyvus pastebėjimas, nemaža dalis černobiliečių likvidatorių yra socialiai pažydžiama grupė, ne vien dėl jų sveikatos, tačiau bet dėl ir psichologinės būsenos, kuri taip pat reikalauja didesnio dėmesio. Todėl manau, kad nepaisant to, kad mūsų šiandienoje mažėja galimybių susitvarkyti fiziškai su tam tikrais kylančiais iššūkiais, ateityje gali būti kur kas daugiau šansų pasinaudoti galimybėmis, kurias tiesiog sukūrė ši katastrofa mums ir kitiems žmonėms už Lietuvos ribų.
Dėkoju kolegom dar kartą, prisimindami Černobylio avariją, dėkojam tiem mūsų žmonėm, kurie dalyvavo. Dalyvavo ne visai savo noru, bet atliko pareigą, padėjo likviduoti avarijos įvykius, kad radiacija nesklistų kitiem, visiškai nieko nekaltiem žmonėm, aukodami savo sveikatą ir ateitį. O mes turbūt pasižadam čia Seime, ypatingai mūsų komisijoje, dėti visas pastangas, kad bent dalis tų lūkesčių, kurios šiandien turi Černobylio judėjimo ir fondo žmonės ir palikuonys jų, kad jos būtų realizuotos. Tai ačiū ir iki kitų susitikimų, kurie šiandien vyks Seime, dar mes turime mitingas pusė 11 Sapiegos parke ir Seime. Kelintą valandą. O dabar, pavyzdžiui, kokie Lietuvoje yra atliekami moksliniai tyrimai apie radiacijos poveikį būtent Černobylio? Aišku, turbūt ir tarptautiniai kažkokie atliekami, nes dažniausiai tai siejama, ten, tarkim, su skydliaukės vėžiu, su vėžiniais susirgimais. Ar atliekami kažkokie išskirtiniai mediciniai tyrimai ir tai kaip? Aš manau, kad aš ponu Zarovskiu perleisiu atsakymą. Tam tikrai tyrimai buvo atliekami, tačiau tie tų tyrimų ir iniciatorius, ir vykdytojas buvo Sapiegos ligoninė, kurios dabar nėra. Tenais buvo tam tikri tyrimai susieti ir su psichikos būklė, su tam tikrom lygom, ir buvo daugiau ne tik tai statistiškai, mediciniškai irgi, bet ir statistiškai irgi buvo atliekami tie tyrimai, bet jie buvo daromi iki, sakysim, kažkur tai iki 2008 metų. Nes 2009 metais sveikatos apsaugos ministras savo įsakymu tenais nustojo finansuoti Černobylio centrą, kuris buvo tenais, ir savaime aišku, žmonės jau negalėjo vėdėti tai iš savo algos ir dirbti tiesioginį darbą ir pilnai užsiminėti Černobylio problemomis, Černobylio centro, sakysim, tvarkyti reikalus. Bet žmonės ir dirbo. Iš sveikatos apsaugos ministerijos pusės, kiek aš atsimenu, nei buvo inicijuoti tyrimai susieti su černobyliečiais. Jeigu jie buvo daromi šiek tiek vėžio institute, buvo daromi tie tyrimai, bet jie buvo labai siauri ir su tokiais komentarais maždaug, kad nukentėjo tenais nedaug žmonių, tai nėra čia tokio ir neproblematiška. O visų kitų lygų jie ir nematė. Daugiau jie akcentavosi į skydliaukės tyrimus. Dabar kiek žmonių, ta prasme, statistika patys likvidavo pasekmes Černobylio ir kiek, tarkim, jų, ta prasme, vaikų yra ir, tas, tarkim, bendruomenė tokia, galima pasakyti. Aišku, dabar yra žmonių ryšėjusių, jų nemaža dalis. Bent protestai? Vėl grįžtim prie to pačio, kad viskas panaikinta. Dabar mes galime sakyti maždaug. Buvo 7000, maždaug 7200. Paskui, kada buvo panaikintas paskutinis Černobylio centro Sapiegos ligoniai, mes galime taip šnekėti. Mes smarkiai kovojom su sveikatos apsaugos ministerija, dėl to mes pareikalavom, kad būtų atkurta ekspertų komisija, jos pavadinimas žymiai ilgesnis. Komisija dėl sąsajos nustatymo po buvimo zonoje, labai ilgas pavadinimas, ekspertų komisija, aš vadinsiu, turime suprasim vienas kitą. Po 9 metų toj komisijai buvo surinkti vien biurokratai, nebuvo nei vieno profesionaliai dirbančio gydytojo, įsivaizduokit savo, vien tik tai sveikatos apsaugos ministerijos biurokratai. Kai kurios pažįstu asmeniškai, normalų žmonės viskas gerai. Bet jeigu tu nespėtas, kaip tu gali dirbti tokį komisiją ir vertinti žmogaus būklę. Vat praėjo kiek? Praėjo 7 metai ir tik tai pernai jau pasiekėm rezultatų. Buvo nauja komisija atnaujinta, bet irgi su savo istorijom, jeigu kažkam tai bus įdomu, čia atskirai. Bet šiam momentui tiek. Prašau, Tomai. Aš turėčiau du klausimus. Vienas jų tikėtina, kad Astravo atominė elektrinė pradės veiklą ir poveikis rytų Lietuvai, ypatingai rytų Lietuvai, bus didžiulis.
Kokius namų darbus jūs matote mūsų valstybei, mūsų valdžios atstovams, kad apsaugotumėm, turėtumėm galimybę apsaugoti kuo didesnį kiekį Lietuvos piliečių, ypatingai rytų Lietuvos gyventojų, nuo radiacinio poveikio. Ir kitas klausimas yra šiek tiek galbūt, na, toks ironiškas. Žiniasklaidoje pastaruoju metu pateikiama pakankamai pozityviai ekskursijos į Černobylio zonos teritoriją ir pateikiama kaip geras pavyzdys, kaip ekstremalus nuotykis, kur klesti laukinė gamta ir susidaro toksai įspūdis, kad na, žmogui būti toje teritorijoje lyg ir nekenksminga. Koks būtų jūsų komentaras? Ar iš tikrųjų yra taip, kaip na, žiniasklaidoje kartais gali pasirodyti perteikiama žinia? Tai atsakant į pirmą klausimo dalį, aš sakyčiau, pirmiausia, mes turim turėti labai tikslę monitoringo įrangą, kad kiekvieną išmetimą, nors ir mažiausia, galėtume fiksuoti ir pastebėti ir perspėti žmonės. Antra, turbūt, reikia turėti pakankamai tam tikrų priemonių. Sakykime, turbūt visiems žinoma pirmoji priemonė jodo preparatai, blokuoti skydliaukę nuo radio izotopų, kurie na, veikia, pakenkia pirmiausia skydliaukę. Na ir turbūt šiek tiek kalbėti apie tais priemonės, kurios galėtų padėti apsisaugot ir elgseną žmonių, nes priminsiu, kad po Černobylio avarijos, kada sklido radiacija gana plačiai Europoje ir kada tas įvykis buvo nuslėptas Vilniuje, čia taip pat buvo marširuojama šilta gegužės pirmąją dieną demonstracijoje niekam nežinant ir nevartojant jokių preparatų, nieko. Kaip. Tai čia daug tokių dalykų yra, kai žmonės neinformuoti, nežino kaip elgtis, tai yra papildomas faktorius patirti poveikį radiacijos. Manau, kad mes kai kuriuose čia formatuose apie tai kalbam ir bandom pasižiūrėti, kad ateityje tie dalykai būtų sutvarkyti. O dėl ekskursijų, tai aš tikrai asmeniškai nepatarčiau, nes tai zona, kuri nors ir prižiūrima, bet negali būti 100% garantuotas, kad kažkas kur nepatikrinta, kad tu neužminsi, neparsineši ant batų ar kur nors ką nors lieka nuo tų dulkių. Ir tai yra tiesiog nepamatuota, neverta rizika žmogui vykti į tokią vietą. Tai ačiū visiems, prašom dalyvauti kitose renginiuose.